Aš šiandien noriu parodyti šios, kaip mes maudome būtent šonus. Tai kosmetiką mes jau turim pasiruošę, tą pakalbėjau pirmoje dalyje, čia yra kondicionierius ir čia yra šampūnas. Čia yra pas mus mergina, jos vardas yra Savoja. Ir Savoja šiandien jauna mergytė, kuria yra 4,5 mėnesių, turėjo maudą. Tai labai svarbu yra visą laiką į maudimą žiūrėti kaip į natūralią procedūrą. Kaip ir vaikai išmoksta maudytis, taip ir šunys turi išmokti maudytis ir elgtis būtent tvarkingai vonioje. Jis maudoma yra nuo 4 savaičių, kas kiekvieną savaitę, jis žino, kas kaip ir procedūrų. Drėkinam šunį gerumą užpakalio, kaip dainam iki galvytės, akytės būtent užkemšame, kad jis nejaustų, kad kažkas pila į akis išgąsčio. Jeigu reikia snukutį, o snukutis pas mus pas garbanotas ir pas maltas yra labai svarbus, ten renkasi daug ant akelių, daug renkasi nešvarumo. Va. Tai mes turim tiesiog užspausti akytę su pirštuku ir tada išplauti visus nešvarumus. Kodėl kosmetiką reikėtų vis dėlto skiesti? Tai yra ir ekonominis santykis. Kosmetika kainuoja net ir brangiai, antras dalykas. Būtent greitis maudimo vyksta daug greičiau, todėl kad nereikia daug vandens išeikvoti, kad išskalauti tas putas. Ir bet kokiu atveju mums šiai dienai reikalinga neagresyvi kosmetika, mums reikalinga kosmetika draugiška gyvūnui, kuri padėtų išplauti nešvarumus ir palaikytų sveiką kailį. Akytės taip pat uždengiame ir šampūno per ploną srovelę muiluojame. Muiluojame, stengiamės, aišku, kad akis nepapultų. Ką daryti su snukeliu? Lygiai taip pat uždengiam akytę ir, reiškia, plauname snukutį. Turim gerai išplauti, nesudaryti sąlygų bakterijom kauptis. Mes savo šunis būtent akis valom 2 kart dienoje su tauro piurė mistu. Dabar nuskalavom šampūną. Ir paskutinis maudimo etapas tai yra būtent užtepti šunį kondicionierį tam, kad kailis būtų sveikas. Mes čia naudojame tauro piurėmistą, kad būtent kaukės savybės pagerėtų. Ir lašinom specialaus citrinio aliejaus tam, kad kailis geriau auktų. Ir ko yra labai gerai, kad naudojant specialius butelius, tu iš karto gali dėti ant kailio ir nuplauti šios kaukės nereikia. Kaip naudoti guminį rankšluostį? Tai tiesiog pridėti guminį rankšluostį prie kailio ir švelniais spaudžiamaisiais judesiais spaudžiant rankšluostį sugeria visą drėgmę. Kaip matote, labai greitai šuniukas ausėja ir jau yra įrodyta, kad šitas rankšluostis 9 kartus greičiau sugeria drėgmę negu paprastas rankšluostis. Ir užbaigiant šitą procedūrą, aš naudoju mikrofibros rankšluosčius, kurie lygiai taip pat labai puikiai ištraukia drėgmę. Savoja ruošiasi eiti į džiovinimo procedūrą.